Ar žinai, kur Lukas? Ar žinai, kur Lukas? O tu, ar žinai, kur Lukas? Klausau. Labas, močiut, čia aš. Gal gali Luką pakviesti prie telefono? Tamsta ieško kito numerio. O koksai jo numeris pasikeitė? Ne, kokia žinau. O tai jisai nesakė? Pas mum nėra Lukų. Nes jisai man davė šitą numerį, sakė paskambint. Ne. O kada jisai bus? Nežinau. Tai jūs gal galite paklausti jo? Negaliu. O tai kodėl? Man labai skubus reikalas yra. Aš jam noriu žuvies pirštelius atvežti. Labas vakaras. Sakykit, prašau, ar galima būtų gal prie telefono Luką? Oi, ne čia pataikėt šitoks ne. Nėra jo dabar? Ne čia pataikot, sakau, netoks numeris kominas. Ai, ne tas būtas? No. Aha, supratau. Alio. Labas vakaras. Labas. Ar ne per vėlai skambinu? A kas čia skambina? Čia Jonas. Koks Jonas? Nu, Jonas, nainys, sakykit, ar nėra, gal Luką galima prie telefono? Ką? Luką. Tai turbūt tamsta ne čia pakliuot, aš te turiu Luką. Nėra čia Luko, ne? Ne. Supratau. Alio? Labas vakaras. Labas vakaras. Ar galim... Lukai, sveikas. Klausau. Labas vakaras. Labas vakaras. Sakyt, prašau, ar galėčiau kalbėti su Luku? Oi, gal ne čia jūs pakliuvat? Aha. O jisai įsikraustas, ar jo nėra, ar kaip čia? Čia įsirengėm mes neseniai tą telefono liniją, tik tai 3 dieną, gal numerys kažkoks pasikeitęs ir ką. Čia nebe Luko numerys. Čia jau nebe tas numeris, reiškia. Nebe tas. Supratau, atleiskit, tada viso gero. Klausau. Alio, labas, močiute. Čia Lukas. Man niekas neskambino. Matyt, ne. Klausau. Alio, labas vakaras. Labas vakaras. Sakykit, prašau, gal galėčiau kalbėti su Luku? Jūs vėl ką renkat 518 Bože, dieve. Nieko nesuprantu, kaip čia taip galėjo būti. 518 sakė, čia ne Luka. Čia vėl pataikė, kur ten neseniai turit. Taip. O dieve. Nu gerai, viso gero.